Kas dabar, Aliukas, mums dabar traukinė dabar prie Linos. Kam nepatiko Kas labai? reptai radioaktyvus? Nu? Nu, va, kas nepatiko informacija, mums sukapoja tą hipnozę ant pačio galo. Ai, kad mes atradom radioaktyvus dalykas. Matai, kaip jie kapoja, žiūrėk, dabar jau du kartus nutraukė. Tai čia jie Savo prile... įsirašė. Įsirašė, įsirašė, fui. O tai jie, prie ko čia jie prilenda dabar? Kaip sakyčiau, ne, vat, kaip buvom laboratorijoje, kažkas paleido per kažkokius tai bagus, ne, kažkokius vabalus, o tokius robotus, ne, į mūsų tinklą. A, matai, kaip jie čia dirba, Tai tik ne? dabar suveikė tas sukarpimas tinklo. Pavėluotai, zarazom. Geras. Tai mes čia greitesnė šviesos būtybės. Gerai, nu, dabar nutrupinė galvoja, kad čia mus panėlis. Nesvarbu, mes viską įrašinėjom. Nesvarbu, reikės mums kelių daliukų. Penktadienis, mes ramės kaip bitės. Ramės kaip bitės. Tai dabar žiūrėk, kalniukas. Tai linūtai vieną žodžią atregeneravo, pridėjo tuos tris pirštus ten ir jie regeneruoja viską tą. Ir dabar aš noriu paklausti, nes jinai klausė, kur mane realizuoti save, kur daryti, ką. Ir vat nutraukė. Nu kaip, sakykime, ką jinai išsimokslinus, gal ir gerai, ką jinai daro, bet sakykime, gal jeigu jai tas darbas, nu, su dumbliais, sakyčiau, aišku, su dumbliais keisti kažkokią kitokią laboratoriją, kokią, sakykime, nežinau, ką jinai išsimokinus, ne? Ką jinai moka, kokia jos profesija ir, sakykime, nu, kažkokia, gal kita, sakykime, laboratorija išsirink, kur kažkas, nu, tokio, kur švelnesnio, ne? Kur, ir aišku, reikės prabombinti, ne? Bet tiesiog, nu, kad ir kokį darbą jinai bedirbtų, tiesiog tas informacijas, nu, jai reikėtų labiau atsiverti, ne? Ir tada, kai jinai labiau atsivers, na, aišku, ten daug tų matricinių žmonių yra, ne, bet tiesiog savo šviesą per tą informaciją skleisti ir nebijota, ne, savo nuomonės. Taip, taip, taip. Mane būtų pilka pelytė, ne, nors informacijos ir apsiskaičius žmogus esi ir daug informacijos turi, ne. Aišku, ne kiekvienas prims informaciją, bet, nu, sekantis prims. Trys su vienas. Ką jums darė vat kitose reinkarnacijose? Gal jums parodys dabar gyvenimo knygas? Tai jau daug kažkokia tokia kaip filosofė, ne? Toks taip atrodo, nežinau. Kažkaip kaip ir mokyto tokia filosofė, ne? Sakykim, dėsto kažką universitetuose. Ganai filosofija, ne? Filosofuoja, dėsto. Dažnai kažkaip tą mokytoją daro, jinai taip, ne? Bet vyresnė amžiaus mokiniams. Jinai tam, vat, per mokyklą, ne, per mokymus, workshopus, ne, apmokymus, tiesiog tą savo informaciją perduoda. Nesvarbu, kad ta informacija yra kaip ir matricinė, ne, bet vis tiek jinai pateikia pagal savo šviesą, ne. Nes iš tos matricos mes niekada neišeisim, bet tiesiog kaip tu, priklauso, kaip tu savo šviesą pateiksi ir kokiu būdu, ne, ir gali būti ta matricinė informacija, bet tu ją su šviesa įduodi, ne, pakeiti savai. Taip, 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 ir atveri vis dėlto. Vien automatiškai pasiema tą šviesą, ne. Nu, labai kai, sakau, daug nu, va, daug tokių specialybių, kur ganai per mokymą. Mokta laboratorijos. Kita, sakykime, yra tokios kaip ir ramesnės, kur grinai nieko nemoka, bet tokia, sakykime, labiau jinai užsidarius savyje ir tokia vienišesnė, atsiskyrėsnė, kažkaip, nu, vat, tokia kaip ir, sakyčiau, kaip ir dažo, nu, nedažo, nu, vat, paveikslus tapo, ne, vat, nu, tokias tas panoramas, ne, ant kaklo pasideda, ant kaklo, nežiau, jis mus išneka. Ant kalno pasideda tą arkliuką, o tu sideda drobę ir grinai vat, namus tapo, tos vynuogynus, kalnus, tą visą piešia. Gamtos vaizdą piešia, bet taip, grinai, dėl savęs taip atsijungus nuo visko. Gerai, tai jos darbę ten prabombinam, kad nelabai tenai sirptų ten jos visą lendą iš šaltinį arkturienų, paprašom, kad atstatytų ir astralinį kūną, ir imuninę sistemą, tą visą kaulų struktūrą, visus šios. Taip, viską atstatė su tais trim pirštis pridėjus. Labai dėkoju jos avatarui, o mums reikia grįžti atgal į žemelę, nes pas mus laikas kitoks yra. Tai va, grįžtam atgal, Alina, 3-1.
Ir tada dimensionalinė harmonika, visos seniai įpročiai, papročiai, visas nesąmonės programas, visą šitą išvalom, limitus, limitavimus, suspaudžiam ją iki atomo ligmens, kaip jinai linutė susispaudžia. Susispaudžia, dar kažkas iškrito, bet taip nedaug. Susispaudžia. Gerai, susispaudė. Na, šaunolytė, tada atidarom tą visą kiaušinį, kevalą, visą, žinai, tas švininės grandinės, nuėmam emocinės, tos potyrius, tos visus vyrus, žinai, galių kojinę, tą galių kojinę išverčiam jai. Ir tos visus prisiminimus, kaip vyrai abiuzina, aš net nebežinau lietuviškų žodžių. Išnaudojam. Išnaudojimui visi ir ten būdelio, žinai, būdelio ir aukos vaidmo, visą šitą išmedam, ištrinam. Tai dabar jau, sakykime, tą žydėjimą, ne, tą moteriškumą, įdėjau ją į meilės burbulą, ją pačią, sakykime, meilę, bet pasikrauta, nes irgi savęs, nu, mažai myli. Nelabai myli, aha, tokia graži, gražuolė, fainuolė. Bet įjungiau tą tokią žydėjimą, ne, tą spinduliavimą, kad ir reikim pritraukti tinkamą partnerį. Va, ieškom jaunikio dabar normalaus, ramaus, gražaus, faino. Matosiu, gražaus, pilkų švarkų. O, su švarku. Toks šviesus, pilkas švarkas, tokie tamsi mėlyni. Žiūrėkini, toks simpatiškas vyrukas. Nu, trumpais plaukais, toks žilstelės irgi, bet nėra senas, nu jos amžiaus kažkur, ne? Labai gerai. Nu, va, ir sportiškas, sakykime, dailus šiaip tai. Nu, va, kaip gerai. Gerai tada, Lina, nu ką, Linutė eina jau viskas tada į džekuzį savo. Sutino net galva. Nu, didelė informacija užkabinai, supranti. Ne šiaip jau paprastai tik žiūrėti čia, žinai, kunelius mūsų visus, o čia kaip įėmi globalinį vaizdą. O aš kaip pamačiau, aš tokį. Aš net nežinau. Nu. Taip. Kad daugiau tą tinklą traukia, ne, to atrodo taip žeminti, bet traukia. Vaisiau, taip. Gerai, Linutė eina į džekuzį, jinai atsiregeneruoja dabar. Ką jos pasąmonė nori jai pačiai perduoti? Ką jinai nori savo pasakyti? Oi, 3, 2. Manau, ką reikia duoti, savo didelį spyrį. Nu, taip. Ir pastovėti už save. Pastovėti už save, dabar žiūrėk tą baimę, vat. Žinai, dar tą mus išvalom, ir jai tą vagių, tą baimę išvalom. Vai tiesa, vagis. Ir tos vagis atitraukia nuo jos. Vagis, vagis atėjo, ar kaip čia jai taip išmušė tas duris ir paėmė tą visą kuprininkę, jos visais piniginė, bet jinai prisimena. Demonai. Aš čia taip, ai čia demonai, tu suorganizavom. Aš gazdant ją, ne? Aha, o tai kaip dabar užsifiksavo ten jos pasąmoniniam lygmenį? Nu, baimė, baimė, sustingimas toksai, žinai. Aš žinau, bet Alina, man irgi atsimen, kaip buvo tas baris Šveicarijai. Tam labai turtingam hotelį ir kaip mums atidarė. Ai, tam hotelį duris, taip. Ten toj pily, žinai, Šveicarijai ant kalno. Nu, tas pats, nu, nesam. Ir žinai, tada ir kaip mane išgazino, žinau, aš po to hotelio žinau. Tai ten dar sulksai buvom, supranti. Tai, nu, kaip nieko nedinga, bet aš po to hotelio, žinok, tiek bijau visur. Tai kur tik duris, taip. Žinai, dedu tą grandinėlę visą laiką. Nu, tą grandinėlę. Ne visur būna tos grandinėlės. Tai va, žinok, aš tos grandinėlės jau iešku, kur tik tai yra, bet kokie hotelė, ką, jeigu ne, tai tada kėdė barikaduoji. Nežinau, man irgi nepatinka, kad čia bet kas gali atsiprašant įsilaužti. Hotelė atsidarėma, tai duris, nu, viršūnė. Tai va. Bet sakau, kažkaip buvom apsaugotos, merginos niekas nieko nesitiko. Ir gerai, tai va dabar kur jai psichosomatikoje tas vagis įlindo ir kur dabar jie gali naktį ar kaip čia, mentalė, ne? Ištraukė šitą plokštelę, 3, 2, 1, šitą prisiminimą ištrinam, kad jis nebetenka energijos. Taip. Na ir to daryti. Pašalintos su vagis įvykius, o ne, va dar kažkas įgaukėsinsis. Sudėlioja, jeigu taip, aha. Aišku, gal įmanoma gal dar ekstra įsidėti pina. Grinai grandinėlė, tą žinau. Pats geriausias variantas. Netidarys. Saugumas, gėdos nedaro. Taip. Bet išsitrina tą programą. Palau, tai ką sakė, pasame, vėl nebežinau, vėl nušokom čia. Duoti savo spyrę, ne, ir veštis į priekį. Ir nenusileis. Nu ką, tada sveikatos didelis. Bet žinok, jeigu kadangi tu ir dirbai su tokiom nuodingo medžiagom, tai aš tau patariu valyti kūną. Su vaistažolėm. Nu, reikia kūnui pagalbos tavo, supranti?
Jaunasi moteris. Kaulų, kaulų, kaulų. Kaulų struktūrą galima statyti, mes pagal savo mamą matėm. Ir padarėm. Jis atsistato, tik jinai yra ilgai tas atstatymo momentas, bet reikia išvalyti, detoksifikuoti, paruošti teritoriją vat, nuo parazitų ir tą vat, visą tą švarą, to viduje su tom vaisažom ir iš karto varyti tuos, nu jau atregeneruojančius kaulo tas kapsulės. Grinai, bone system. Nu, bones, tai, jeigu riešai nieko negali, tai nei sodė dirbti, nei darželį, nei kastyti. Na ir tų aliejų, ne, sakim, tos omega 3, 6, 9. Taip, būtinai, būtinai, tai va. Sėkmės labai didelės, Linutė, dėkui, kad kreipėsi ir mes laukiam geros žinių, gerų žinių ir gero partnerio, kad atrastum. Gyvenimo draugą, tikrą gyvenimo draugą. Jungiu, Alniuk, išjungiu.